Sveiki, su dėmesio aktualių laida Lietuva tiesiogiai. Pagrindinė aktualija – tai sprogimas ant Krymo tilto ir, aišku, sprogimai Kijeve bei kitose Ukrainos miestuose. Toli nuo fronto sugriauta dalis Ukrainos energetinės infrastruktūros, yra žuvę žmonės gyvenamosiose Kijevo rajonuose, taip pat kitų miestų. Na, daug kas tai prognozavo, kad Putinas keršys savo gimtadienio progą gavęs dovaną ant Krymo tilto. Kaip įvairiai šitą situaciją komentuojama, kas gali artimiausiu metu ir kaip vystytis, kalbame su Audrium Butkevičium, buvusiu krašto apsaugos ministru, kovo 11 akto signataru ir karybos ekspertu. Sveiki. Sveiki visi. Labas jūsų vertinimas, Audriau. Daug girdim ukrainiečių socialinė medija pilna, reiškia, visokiausių vertinimų. Aš jau dabar neminėsiu, jūs analizuojate, jūs turite šaltinių, jūs domite šitą situaciją. Būtų įdomu jūsų nuomonę būtent dėl šito sprogimo šeštadienį ryte ant Krymo tilto ir atsakomų veiksmų ir ko čia dar gali būti. Na, pradėkime nuo to, kad yra tokios trys, sakykime, pagrindinės versijos, kad tai yra ukrainiečiai, kad tai yra... Putinas suskubo apkaltinti Ukrainos spec tarnybas. Taip, kad tai yra Rusijos vidaus tarnybų kova, siekiant kompromituoti vienai kitai. GRU ir FSB? Taip. Ir yra trečioji versija, kad tai yra trečioji šalis. Na, ir... Gal pradėkim, kad nuo manęs. Ne? Trečioji šalis? Taip. Kokia? Yra vertinama, jog vakarų palankumas Ukrainai gesta ir atsiranda galimybės, jog Ukraina nebegaus tokios politinės paramos visų pirma, kokią gaudavo iki šiol, ir kad yra linkstama į tam tikras derybas. Taigi yra nuomonės, jos Rusijoje, žinoma, dažniau pasitaiko, jog egzistuoja trečia šalis, kuri yra suinteresuoti šito konflikto gilinimu. Ir čia kalbama tarp įgilo, kuris, reiškia, kai kurių rusų analitikų požiūrių yra palaikomas Ukrainos, iki Anglijos spec tarnybų, kurioms esą nepatinka Jungtinių Amerikos valstijų toks gestantis palankumas Ukrainai. Zelenskis suskubo paskambint Olafui Šolcui, kuris pirmininkauja G7, ir Šolcas, Vokietijos kancleris, jau pažadėjo sukviesti skubų G7 summitą, ar ne? Taip, tai lyg ir nerodytų, kad gestų palaikymas Ukrainai. Šiandien tai ir vyks, bet aš įvardinau tris, reiškia, tokias pagrindinės linijas ir na, galiu pasakyti, jog ta trečioji linija, kuri mažiausiai aptarinėjama, ar ne, jinai susijusi yra ir su eile straipsnių pasirodžiusių paskutinių metų Jungtinių Amerikos valstijų spaudoje. Esa ukrainiečiai kalti, nes jie atsakingi už Duginos, tai yra žinomo rusų propagandisto Aleksandro Dugino dukters žuvimą, kad ukrainiečiai yra atsakingi už, reiškia, sprogdinimą Šiaurės kelio 2 ir žinoma dabar, kad ukrainiečiai yra atsakingi už tokį rusų nušviečiamą esą teroristinį aktą susprogdinant automobilį ant Krymo tilto. Taigi, ukrainiečiai labai nesi, taip sakant, labai per daug neneigia, kad nebūtinai čia ne jie, ar ne? Jeigu taip girdėti Zelenskio aplinkos patarėjo pasisakymus. Turite mani Podoliako pasisakymą. Taip, kad viskas, kas neteisėtai pastatyta, turi būti sugriauta, kas neteisėtai aneksuota, turi būti išvaduota. Gali manyti, kad galų gale tiekimas per Krymo tiltą, ar ne, į Krymą, karinės technikos. Na, jeigu jūs klaustumėt, Audriau, kaip tu manai, tai žinoma, aš manau, kad tai yra ukrainiečių smūgis, manau, kad tai yra smūgis raketomis, kad nieks ten nežaidė su jokiem mašinomis, kurios buvo užkrautos ir sprogdintos. Spratat, smūgio raketomis, beje, Ždanovas, ukrainiečių karo analitikas, irgi savo, reiškia, YouTube kanale kalba kaip versija, kad tai galėjo būti smūgis raketa.
matomai tai yra vienintelis tikrai, reiškia, patikima versija. Smugiojama buvo ir į taip vadinamą karštą taikinį, tai yra į traukinį, į kurį buvo pakankamai lengva nukreipti termo galvutės raketų ir garantuotai kliudyti tiltą. Na ir yra gautas reikalingas efektas. Bet efektas gautas, Audrau, 75 kai kurių šaltinių teigimų, 75 raketos skrido šiandien į Ukrainą. Taip, gerai, taip, bet pradėkim... Tai koks čia efektas? Pradėkim kariniu požiūriu. Ne? Tiltas tai yra Rusijos karinių tiekimų pagrindinis elementas, kuriuo aprūpinama Rusijos placdarmas dešinėjame Dniepro krante, kurį šiuo metu atakuoja ukrainiečiai. Ir sėkmingai. Nutraukti šitos karinius tiekimus, tai reiškia atsiimti placdarmą ir sėkmingai atakuoti Melitopolio kryptimi. Tai jeigu kas nors norėtų teikti, kad tai yra tik tai žaidimas su Putino gimtadieniu ir, reiškia, pasiutusios meškos erzinimas, tai jeigu tai būtų tik tai taip, žinoma, tai būtų nevertas dėmesio užsiėmimas. Bet kadangi tai vyksta milžiniškos karinės atakos eigoje, tai toks veiksmas turėjo ir turi prasme. Jūs dirbate su Ukrainos gynėjais. Kiek galėdamas. Taip, jūs gerai pažįstate dalį ukrainiečių ir karo vadų. Koks čia galėjo būti skaičiavimas? Jeigu tai jų smūgis, ar ne? Tai yra karinis smūgis, žinoma, jisai telpa į informacinės psichologinės operacijos rėmą, bet aš manau, kad tai pagrindinis uždavinys yra nutraukti Rusijos karinius tiekimus ir garantuoti sėkmingą užimto placdarmo dešiniajam Dniepro krante išlaisvinimo operaciją. Suvokiant riziką tų smūgių, kurie dabar vyksta į Ukrainą, tų raketų, žinoma, ir panašu, kad tai gali būti toliau. Rimtai, yra du mąstymai. Yra civilio žmogaus mąstymas ir yra kariškio mąstymas. Jeigu tu nori laimėti, tu turi mąstyti strategiškai arba, kitaip šnekant, kokį kaulą tu atiduosi tam, kad priešininkas būtų atakuotas efektyviai. Taigi šito atveju yra aukojama tam tikra, na, Rusijos atakų galimybė. Rusija atakuoja civilius objektus ir nekarinę infrastruktūrą. Energetika, elektra. Taip, bet sutik, kad tai darydama Rusija kenčia taip pat. Na, Ukrainos vadovai puikiai suvokia, kad jeigu jie nesugebės laimėti šito karo, tai jie praras visą Ukrainą. Ukrainos valstybės kaip po tokios gali nebūti. Jie gali mažių mažiausiai prarasti, reiškia, visą į kairį Dniepro krantą ir visą pakrantę. Ką nori Putinas atsiimti pagal savo planą minimum. Atseit tai, kas priklausė ten Tarybų Sąjungą iki 39 metų, yra jo. Kaip supranti, Putinas masto tokiamis keistomis pseudoistorinėmis kategorijomis. Taigi, ukrainiečiai turi su kuo palyginti nuostolius. Putinas tuo tarpu čia kaip ta žiūrkė varoma į kampą, ar ne, darosi vis pavojingesnė. Ką čia prognozuotumėt? Na, aš manau, kad jokių būdų negalim atmesti atominio ginklo panaudojimo, kaip po tokio. Manyti, kad to negali būti todėl, kad jį laiku sustabdys, ar todėl, kad jis nesiryš, nebereikėtų, kadangi visos psichologinės šito karo prielaidos rodo, jog Putinas daro tai, ką maždaug viešai deklaruoja, o tai reiškia, kad neturėdamas kitos išeities, jisai žengs ir šitą žingsnį. Bet Krymo tiltas, pamenat, Audriau, ir buvo ta raudona linija, ir Medvedevas, ir kiti sakė, kad jeigu bus kažkas prieš Krymo tiltą, tai atsakas bus ten, reiškia, jie tiesiai nesakė branduolinis, bet masyvus ir negailestingas. Ar tai jau šitas atsakas, kurį matom, ar dar čia kažkas gali būti? Gerai, aš ne Kassandra. Aš manau, kad tai yra dalis atsako. Aš manau, kad Rusijos spaudimas bus toksai,
jog jie demonstruotų savo, savo apsisprendimą. Garsą išimkite. Mhm. Ja, kad jinai demonstruotų savo apsisprendimą žengti ir baisesnius žingsnius. Todėl manyt, kad tuo viskas pasibaigs, nereikėtų, tai būtų toks nu, lengvas savęs raminimas, kurio dabar gyvena, sakykime, mano draugai Ukrainoje, man netyla skambučiai ir dabar. Ir tiesiog eina klausimas, ar tai jau viskas? Ar tai jau viskas? Supranti, ir aš turiu atsakyti į šitą klausimą, tai ką aš galvoju. Manau, kad ne. Manau, kad tęsis ataka. Šis karas nėra lengvas pasivaikščiojimas. Ir kuomet iš to paties Putino girdėjom, kad mes dar nepradėjom, tai aš noriu bet kam pasakyti, kad tie 17 milijonų mūsų paskaičiavimais, kuriuos jie turi galimybę na, įtraukti kažkokiu būdu į karą, tegul ir žudydami taip, kaip antrojo karo metais savo žmonės, yra pakankama, na, pakankama galimybė ištęsti šitą karą ilgam. Ir todėl šiam karui reikia ruoštis. Tai ne sprintas. Tai yra ilgas, ilgas maratonas. Ir jame atlaikys tas, kuris turi daugiau ištvermės, o ne tas, kuris turi efektyvesnį ir greitesnį smūgį. Pratęsime pokalbį su Audrium Butkevičium. Netrukus, jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Tęsime aktualių laidą, kalbamės apie tai, kas vyksta Ukrainoje po smūgių Krymo tiltui. Šiandien smūgiai Kijevui ir kitiems miestams toli nuo fronto linijos studijoje karo ekspertas, buvęs krašto apsaugos ministras, COVID-19 akto signataras Audrius Butkevičius. Sveiki gyvi. Iš tikrųjų, kariškai pasisveikinot, iš tikrųjų, Audriau, dėl tų visų reiškia šiaip kas kontekstas, ar ne, ta prasme, diversijos įvairios, Nord Stream'o diversija. Vokietijoje beje savaitgalį buvo sustoję visoji šiauriai traukiniai ir susisiekimo ministras pareiškė, kad tai labai panašu į sabotažo aktą, kažkur buvo perpjauti kabeliai, kažkas panašaus, tas nematomas diversijų karas, kiek galite apie tai kažką pasakyti, ko čia galima artimiausiu metu laukti ir kaip jis vykdomas? Viena iš pagrindinių hipotezų, kam yra skirta Nord Stream 2 ataka, tai jog tai yra įvykdyta pačios Rusijos spectarnybų, kurios sako Europai, jog bet kuri jūsų komunikacija yra pažeidžiama. Čia tas garsusis rusiškas mušk savus, kad svetimi bijotų. Ne, jie sudaužė savo dujotiekius teikdami labai demonstratyviai, kad jums dujų nebus, kaip ten Putinas sakė, šalk, šalk, vilko uodega. Ne? Ja, ir tai vienas dalykas, kitas dalykas, bet ir jūsų komunikacijos bet kada gali būti atakuotos. Taigi Putinas masto sekančiai, šitie europiečiai teikia Ukrainai ginklus, užtiesa karą ir žūsta dievo galybė rusų žmonių. Ne? Taigi visa tai, ką turi europiečiai, yra teisėti mano karo taikiniai. Ir taip kaip šiandien, sakykim, nieks neprisijima atsakomybės už ten Nord Stream 2 sprogdinimus, ir netgi kiniečiai randa gudregalvišką versiją, kad susprogo antro pasaulinio karo šaudmenys nuskandinti toje vietoje. Jie ten yra beje Baltijos jūroje, kas nu, gali paneigti, ar ne? Ja. Kas gali paneigti, bet tai yra tokia, nu, kaip pasakyti, taikytojiška versija, ar ne? Kad nieks kits čia nekalts, na, ir uždarykim šitą klausimą. Bet Kremlius tuo pačiu sako, kad tai vakarai sprogdina dujotekį, kuris jiem gyvybiškai svarbus, ar ne? Kremlius čia vėl sako, tai yra trečioji jėga. Tai yra ta jėga, kuri suvokdami, kad kažkokiu tai atveju rusai gali susitarti, padaro bet kokį susitarimą techniškai neįmanomu.
Suprantate, va, egzistuoja ta trečiosios dalyvaujančios konflikte. Sąmokslo teorija. Nebūtinai. Nebūtinai. Nu, tu, kaip žinai, versija, ar ne? Aš esu matęs įvairių konfliktų ir praktiškai niekada taip nebūna, kad nedalyvautų dar kažkas, kas taip labai akivaizdžiai demonstratyviai nesimato. Mes turbūt niekada nesužinosim iš tikrųjų, kaip buvo, ar ne? Kaip iš tikrųjų buvo? Na, būsim linkę tikėti galbūt tam tikrom versijom, bet rimtai, kaip iš tikrųjų buvo? Ne veltui archyvai yra įslaptinami ir 50 metų, ir 70 metų. Ir ne veltui apie garsiausias spec tarnybų operacijas aplamai nepranešama. Na, imkim klasiką. Ar ne, tik tai dabar atidaromi archyvai ir paaiškėja, kad Rasputinas, pagrindinis Rusijos įtraukimo į pirmąjį pasaulinį karo priešininkas, buvo nužudytas britų žvalgybos. Ir tai, nu, kaip pasakyti, jeigu tai būtų pasakyta prieš 5 metus, mes būtume sakę sąmokslų teoriją. Jeigu tai yra dabar ir guli ant stalo, tai niekur nebesidėsi. Taip tariant, tai anksčiau ar vėliau bus sužinoma, tik galbūt. Mes matyt nesulauksim. Galbūt, bet, labai taip. Bet aš teigiu vieną, kad Ukrainai šitas smūgis į Rusijos tiltą buvo ne tik tai politinės ir karinės savigarbos klausimas, bet ir labai efektyvi galimybė sustabdyti Rusijos tiekimus į užimtas teritorijas. Tikėtina, kad... Dalinai tai pavyko. Tikėtina, kad Ukrainos puolimas vyks toliau tose frontuose, kurie sėkmingai įvykdo, ar ne? Nepaisant visų šitų įvykių, kurie šiom dienom įvyko. Ukrainiečiai neturi kur dėtis, jie yra pasiruošę šitam puolimui. Jie gauna tam atitinkamus tiekimus. Na, jie dirba iš vien kartu su Jungtinė Amerikos valstybė ir Britanijos kariniais specialistais, kurie padeda planuoti operacijas ir padeda planuoti operacijų aprūpinimą. Ta prasme, kad ukrainiečiai dažniausiai gauna kaip tik tai, kas yra reikalinga pasiekti rezultatui. Na, o šių dienų kare tokie dalykai yra labai svarbus. Visų pirma, tai yra valdymas, tai yra ryšiai, tai yra žvalgyba, kurią jie turi, nu, daug kartų efektyvesnė negu kad Rusijos kariškiai. O dar labai trumpai, kelios minutės lieka Lietuvos gynyba šitame kontekste, tai ką šiek tiek palietė dėl mobilizacijos. Taip. Rusijoje, sakėt, kad čia dar visko gali būti. Lietuvos gynyba, mūsų karinės vadovybės veiksmai, vokiečių brigada, kuri per 10 dienų turėtų atsirasti, jeigu staiga krizė, šiuo metu yra keli tūkstančiai NATO karių. Kaip manote, pakankamai pastangų? Lietuvos gynyba ir toliau nešia tam tikrą imitacinį pobūdį. Mes esam nepasiruošę ir jeigu žvilgtelsi į šiandieninės Rusijos atakas į Ukrainą, tai maždaug iš 80 atskridusių raketų 42 buvo numuštos. Jos buvo numuštos efektyvę ukrainietišką priešlėktuvinę gynybą, kuri ne NATO priešlėktuvinė gynyba. Tai yra senosios ASA, S-125, BUK, kvadrat sistemos. Reiškia, ir jeigu mes iš viso šito neturim nič nieko. Jeigu mes kalbėtume apie rimtą prieštankinę gynybą, taip, mes turim pėstininkų gynybą. Mes turim galbūt 20% mums reikalingos toliašaudės artilerijos. Mes neturim salvinių raketinių sistemų. Šiandien sklinda gandai, kad jos bus nupirktos, bet jos bus nupirktos 25 metam. Tai kaip ten apie nabašniką ir barščius. Ne? Taip kad aš noriu pasakyti, jog žmonės, kurie veikė organizuodami Lietuvos gynybą, sąmoningai nedarė nieko, nei Lietuvos kariuomenės aprūpinime, kuri turi turėti pakankamą galę kautis pati, kol sulauks reikalingos paramos, nei gindama ir organizuodama kelius, per kurios tokį pagalbą būtų tiekima. Žvilgtelkit į Ukrainą ir pamatysit, kad pagrindiniai tiekimai eina geležinkeliu. Ir kaip sako mano kolegos NATO, mes nežinom, per kur šitą pagalbą patiekti. Nes dangus greičiausiai būtų uždarytas,
jūra greičiausiai būtų uždaryta, o Suvalkų koridorius yra neparuštas. Arba priešingai nebūtų uždaryta, nes Baltijos jūra praktiškai tampa vidinė NATO jūra ir rusam būtų be galo sunku uždaryti. Tuo tarpu oro erdvė irgi yra apie berods 100 NATO naikintuvų, kurie šiuo metu pavaldus vyriausiam NATO karinių pajėgų vadui, kuris bet kada jos gali pakelti, reaguodamas į ekstremalią situaciją. Labai trumpai. Nesigilinkim į tos klausimus, bet tai, ką turi rusai Kaliningrado srityje, užtenka uždaryti ir Klaipėdos uostui, ir užtenka uždaryti Lietuvos oro erdvį. Beje, opozicija jau kelia klausimus panašius, ką jūs dabar kalbate krašto ministrui, krašto apsaugos ministrui Arvidui. Žino Alušauskui. Į ką kreiptis konsultacijų. Taip, galbūt jūs juos ir konsultuojate, o mes ne kartą dar grįšime prie temų. Aš dėkingas Audriui Butkevičiui už rastą laiką. Dėkui žiūrėjusiems. Jei galite, likite su Lietuvos ryto televizija. Visas laidas galite matyti LRytas.lt portale, LRytas.tv.lt bei portalo Facebook'ose. Iki kitų susitikimų.